spalvų muzikos orkestrą. Tikrai dėkojame mūsų šauniems, nuostabiems draugams, su kuriais per šiuos metus ne kartą bendradarbiavome. Dar kartelį plojimai jiems. Ši knygų mugė bus pilna netikėtumų, kuriuos kviečiu atrasti kartu su leidėjais, autoriais, edukatoriais. Tikrai laukia nematytų staigmenų diena. Na, o netuščiažodžiaudama norėčiau šalia savęs šią ketvirtąją knygų mugę atidaryti, pakviesti šių namų šeimininką, direktorių Bronių Maskuliūną. Labą dieną, gerbiamieji svečiai, labą dieną, šiauliečiai, labą dieną, mėly kolegos darbuotojai, mūsų koncertuotojai, visi, kurie atėjo ir dar ateis į ketvirtąją Šiaulių knygų mugę. Aš manau, kad dar tik pradedame rinktis, o per visą dieną čia tas judėjimas nenutrūks ne minutės. Rankose laikau programą, kurioje jūs galite matyti, kiek daug šiandien visko mūsų čia laukia. Na, knygų mugė, biblioteka, mes apie tai kalbam nuolat. Kas yra biblioteka, tai pirmiausia, kaip mes sakom, atminties institucija, ar ne? Ta vieta, kur kaupė per šimtmečius žmonijos, na, surinkti informaciją, pradedant nuo etruskų molio lentelių ar senovės Egipto papirusų iki pačių naujausių technologijų. Praėjusias dvi dienas dalyvavau Lietuvos nacionalinės bibliotekos šimtmečio renginiuose, į kuriuos taip pat sugužėjo svečių, na, iš Europos ir ne tik. Tai ten natūraliai iškilo klausimas, kas šiandien yra biblioteka. Ir buvo kalbama apie tai, kad jeigu mes atsigręžtumėm į 15 amžiaus biblioteką, ar kad ir į 19, tegul ir 20, šiandien jinai visai kitokia. Kas biblioteka yra jauniems žmonėms? Dabar sakoma, kad jaunimo biblioteka tai internetas, tai mobilusis telefonas. Bet jaunimas ateina pas mus. Mes turim stengtis, kad jis ateitų ir rastų čia save. Jeigu jam nereikia tos paprastos knygos, tai reikia duoti tai, ko jis nori. Nors vėlgi, kalbėdamas vienas garsus portugalų filosofas, aš dabar nepamenu jau pavardės, vakar konferencijoje sakė, kad tikrosios knygos išstumti nepavyks niekai. Nes pats buvimas su ja, prisilietimas prie jos, paėmimas iš lentynos ir padėjimas į kitą lentyną, na, kažin ar tu telefoną tai padėlios. Tai direktorius iš tikrųjų akcentavo labai svarbų momentą. Ši knygų mugė negalėtų vykti. Pirma, be leidėjų, antra, be autorių, rašytojų ir trečia, be susidomėjusių žmonių. Ačiū visiems, kad čia esate. Ir žinau, kad čia jau mačiau, yra savivaldybės atstovas, mero pavaduotojas Egidijus Elijošius ir norėčiau, kad jūs tartumėt trumpą žodį, pasveikintumėt visus susirinkusius. Juk be savivaldybės pagalbos ši knygų mugė būtų beveik neįmanoma. Didžiai gerbiami Seimo nariai, Šiaulių miesto svečiai, miestelėnai. Turbūt tose patalpose, kur čia esam, nėra abejingų žmonių. Skaitydami knygas, kartais būname sujaudinti, kartais būname sužavėti, būname susierzinę, kartais netgi pikti, diskutuojantis, bet vadinasi, esam nebejingi. Esam nebejingi ne vien tik knygai, esam nebejingi bendravimui su knyga. Esam nebejingi bendravimui su tais žmonėmis, kurie rūpinasi knyga, kad ji mus pasiektų. Ir tikrai, manau, kad ir turime technokratinį amžių, ypatingą amžių išgyvenam, tačiau be knygos nei iš vietos, be spaudos nei iš vietos. Ir džiugu, kad Šiauliai juda, džiugu, kad Šiauliai muša būgnus, kad Šiauliuose yra ritmas kitaip, kad yra ypatingas tas skambėjimas. Ir džiugos, kad tie jauni žmonės irgi myli knygą, aš tikrai žinau. Taip kad ačiū Godai, ačiū
spalvų orkestrui skamba jūsų pavadinimas gerai. Tai noriu pasakyti vivat visoms bibliotekoms Šiaulių mieste. Bet šiandien ypatingas vivat yra Povilo Višinskio bibliotekai. Ačiū, kad jūs esat. Savivaldybė tiesiog įpareigota yra tą aukštą kartelį išlaikyti ir tikrai mes būsim jūsų bičiuliai. Kad Šiaulių knygų mugė auga, rodo ne tik susirinkusių dalyvių, leidėjų, žmonių skaičius, bet ir susidomėjimas. Ir kaip niekad kitada, šiandien turime net du atstovus iš Lietuvos Respublikos Seimo. Ir jums leidus noriu pakviesti Lietuvos Seimo pirmininko pirmąją pavaduotoją Rimą Baškienę tarti sveikinimo žodį. Dėkuoju, gerbiamas direktorė, vicemerė, mylėjai knygų bičiuliai, leidėjai, skaitytojai, visi tie, kurie ir žinoma autoriai. Šaunusis jaunime, didelė šventė ir sveikinu su šia švente visus. Biblioteka ir knyga, tai tokie neatsiejami dalykai. Ir tai toks begalinis džiaugsmas, kad čia Šiauliuose tai vyksta. Kai mokytoja prieš daugelį metų, užrašydama man knygą, parašė, jei knyga taps tavo didžiausių draugų, mes mokytojai savo tikslą būsim pasiekę. Knyga tai draugas, knyga tai šviesa, knyga tai kelias, kelias į pažinimą, į supratimą, į žinojimą ir norėjimą būti šviesesniais ir kitokiais. Tad ačiū, kad čia tos šventės vyksta, ačiū, kad mes galime tapti šviesesniais ir gražesniais. Gerbiamas direktoriau, žinot, geros mintys jos turi būti užfiksuotos, užrašytos, įamžintos. Prisiminimui šio šventės proga, priimkite. Na ir ne viena šventė nebūtų įmanoma be svarbiausio akcento, be globėjų, kurie nuolatos padeda, stiprina ir mus palaiko. Tai gerbiamas Seimo narys Stasys Tumėnas ir šios bibliotekos globėjas. Kaip Šiaulių ketvirtosios knygų mugės organizatoriai, dalyviai, apskritai, mėly knygų žmonės, sveikinu su dar viena knygų švente Šiauliuose. Čia jau direktorius daug kalbėjo apie naujasias bibliotekos funkcijas. Niekur mes nepabėgsim, pasaulis kinta, keičiasi ir turi keistis ir institucijos. Taigi, kintantis pasaulis yra ir kintanti biblioteka. Ir neatsitiktinai jos funkcijos šiandien jau yra kitokios, ne tik knygų pasikeitimo vieta. Neseniai mūsų ministras Mindaugas Kvietkauskas biblioteką įvardijo dar vienu žodžiu, kad tai yra šių dienų agora, bibliotekų agora. Priminė iš graikų dar atkeliavusi žodį, Graikijoje agora buvo susitikimų, susirinkimų vieta, kur būdavo priimami svarbus sprendimai, pilietinė tribūna, tai buvo, tai panašiai visa tai vyksta ir dabar Lietuvoje, mūsų bibliotekoje ir čia, Šiaulių bibliotekoje, šioje. Na, Europos Sąjungoj vienam piliečiui knygai per metus yra skiriamas 1 euras 21 centas. Deja, Lietuvoje vienam gyventojui šiuo metu yra skiriama 71 euro centas, 0,71. Tai praeitą savaitę mūsų komitete, svarstydami kitų metų biudžetą, apsvarstėme ir leidėjų, bibliotekininkų paraiškas, prašymus, siūlymus ir pritarėm, kad būtų 18 centų padidinta vienam Lietuvos gyventojui knygai įsigyti lėšas. Tai yra būtų 0,81 cento. Atrodo mažai, bet visai Lietuvai tai sudaro 500 000 eurų. 500 tūkstančių eurų. Na, nežinau, jau žinau, kad finansų ministerijai tai nepatiko, tačiau mūsų nuomonė komiteto įsakyta, kad reikia paremti
bibliotekas, paremti knygas, nes tai yra šių dienų, kaip sakiau, agora. Taigi, sveikinu su knygų muge ir visada bičiulystę sustiprina kuklios dovanos. Tai noriu padovanot bibliotekoje keletą knygų, primindamas, kad šie metai yra ir vietovardžių metai, ir rašytojo Juozo Tumo Vaižganto metai, ir pasaulio lietuvių metai. Taigi, su švente. Dėkoju mūsų globėjui. Na, o dabar tikriausiai atėjo svarbiausia, svarbiausia atidarymo dalis. Kas antrus metus mūsų biblioteka skelbia leidėjams, autoriams konkursą, kuris vadinasi gražiausios Šiaulių ir Telšių apskričių knygos rinkimai. Ir šį kartą šalia savęs noriu dar kartelį pakviesti bibliotekos direktorių Bronių Maskuliūną ir bibliotekos pavaduotoją Ekateriną Prakapenę, kurie padės paskelbti šio konkurso nominantus. Konkursas susideda iš dviejų dalių. Pirma, gražiausia knyga išrenka žmonės. Jūs turėjote laiko užeiti pas mūsų biblioteką, galėjote dėti širdeles ant jums patikusių knygų. Na ir kitas būdas tai balsuoti socialiniuose tinkluose, mūsų svetainėje, komentuoti šitas knygas. Ir laikėme paslapti nugalėtojus ir skambino ir rašė ir klausė, kas gyja, bet tą intrigą laikėme iki pačios dienos, iki knygų mugės. Taigi dabar ir skelbėme visus nugalėtojus. Gražiausios 2017-2018 metų knygos konkurso nominacijos Širdžių knyga nugalėtoja Šiaulių Juliaus Janonio gimnazija už knygą Šiaulių berniukų gimnazija 19 amžiaus antroji pusė, 20 amžiaus pirmoji pusė. Ačiū labiausiai. Įtartinai žiūriu į visus balsavimus, manau, kad turi spręsti profesionalų, tikiuosi, kad taip ir buvo. Nu, pasižiūrėkite, gal iš tiesų pati gražiausia knyga. Tai didžiuojamės tuo, ką padarėme, bet aš norėčiau, kad šalia manęs būtų, jeigu čia yra nepastebėjau, Jonas Nekrašius, pačios idėjos autorius, ir mes daug metų taupėme, kol tą knygą išleidome. Na ir Vilmantas Dambrauskas, kuris buvo visas didysis menininkas šios knygos. Tai ir žinoma, konkurso organizatoriams dėkoju, kad šita knyga buvo pagerbta, mums tai labai malonu. Ir jeigu jau prireiks jos įsigyti ar kaip, tai kviečiam į gimnaziją. Ir dėkoju ir dar vieną egzempliorių. Dėkiam to. Tikriausiai svarbiausia apdovanojimą atsiėmė mokyklos direktorius, Julius Janono mokyklos direktorius. Na, o dabar, Vaiva, aš noriu žodžio iš tavęs, truputėlį apie komisijos darbą, apie tai, kaip jums sekėsi, nežinau, leidinių buvo tikrai daug. Tam dideliam knygos kultūros mylėtojų būriui ir net nebejoju, jog daugelis paėmęs knygą į rankas atkreipė dėmesį skiria ne tik turiniui ir rašytojui, bet tiesiog knyga renkasi ir pagal grafinę pavidalinimą atkreipia dėmesį ir įrišimą, į spaudos kokybę. Tad mūsų komisija knygas neskaitė, o knygas vartė, čiupinėjo ir vertino pagal grafinio pavidalinimo, poligrafinio leidybinio atlikimo kriterijus. Konkursui buvo pateiktos 29 knygos, o mūsų komisija, kaip Roberta minėjo, sudarė 5 nariai. Tai menotrininkė Danguolė Ruškienė, dailininkė grafikė Gražina Šimoliūnienė, dailininkas grafikas Tomas Vaičaitis, knygų iliustruotoja rašytoja Lina Žutautė ir aš, grafikė Šiaulių apskrities Povilo Višinskio bibliotekos knygos grafikos centro dizainerė. Po ilgų diskusijų mūsų komisija iš tikrųjų diskutavo labai ilgai ir išskyrė šiame konkurse 4 knygas.
kurias, ko gero, pakviesiu direktorių, kad įvardintų ir apdovanotų. Tad sveikinu visų, iš tikrųjų, leidinių autorius, visus leidėjus ir linkiu gražios šventės šiandien. Taip, tai belieka maloniausias dalykas apdovanoti visus kitus nugalėtojus. Gražiausios 2017-2018 metų knygos konkurso nominacijos istorijos pasakojimas vaizdais nugalėtojui Andriui Seselskui už knygą Sielos sodai. Trumpai labai, iš tikrųjų, o kadangi kas knygą matėt ir vartėt, tai mano yra paprastas labai ir pats didžiausias, ačiū, tai aišku, savo šeimai ir galbūt pagrindiniam finansininkui, tai savo žmonai, tai sako, kad mes įveikėm ir galėjom savo leisti tokią malonumą ir išsileisti šią didelį ir brangią knygą, o tiems, kas pastebėjo, na, mums iš tikrųjų, žinokit, labai smagu. Ačiū. Na, dabar, aš perskaitysiu nominacijas ir tik pabaigoj pasakysiu, kas yra nugalėtojas, nes, kad ir kaip būtų džiugu, ar liūdna, ar šypsena, ar dar kitaip, šitų trijų likusių nominacijų ir nugalėtojas yra tas pats, ta pati institucija. Gražiausios 2017-2018 metų knygos konkurso nominacijos turinio ir formos vienovė nugalėtojas, nebesakau toliau, kita nominacija, gražiausios 17-18 metų knygos konkurso nominacijos estetiškiausia knyga nugalėtojas ir gražiausios 2017-2018 metų knygos konkurso nugalėtojas Grand Prix Šiaulių aušros muziejus. Kviečiu. Na, turiu pripažinti, kad jų įdirbis daro savo. Komisija buvo ne Šiaulių, komisija buvo tarptautinė visos Lietuvos. Tai nuoširdžiai sveikinam ir linkim laikyti taip aukštai tą kartelę. Ir sujaudinta, prisipažinsiu, kad vieno apdovanojimo tikrai tikėjomės. Nes, na, ir mūsų dirbis, taip sakant, mes pristatėme šešis leidinius, kurių dizaineriai ir šiauliečiai ir ne tik. Bet kai gauni tris, tai žinau net ką pasakyti. Žodžiu, taip, knyga yra šventas reikalas. Ir mes tikrai nesustosime. Ir to paties linkime ir kitiems. Jau labai smagu, kad ne vienai man šį kartą tenka stovėti, tikrai buvo daugiau apdovanotųjų, tai manau, kad dar po 2 metų jau bus ir daugiau. Ačiū labai, tikrai ir komisijai, ir visiem organizatoriam, labai smagu, kad vyksta toks dalykas, kad vertiname vieni kitų darbus, kad mes taip pat esame tarp minties institucija ir per knygas siejamės su kitomis institucijomis ir su visa miesto bendruomenė ir su visa Lietuva. Ačiū labai. Ačiū. Ką, ir mūsų apdovanojimai kaip ir baigti. Aš noriu palinkėti, mes tilpame į laiką ir turime tikrai siūlau nueiti dar į 3rią aukštą, apžiūrėti leidiklas, išsirinkti leidinius, kuriuos norėsite įsigyti šiandien. Ir palinkėti tiesiog bendrauti ir kurti istoriją kartu. Na, o dabar užbaigti mūsų atidarymą, vėlgi kviečiu Šiaulių miesto savivaldybės globos namų spalvų muzikos orkestrą.
kartą gyveno senelis ir senelė. Jie turėjo 12 sūnų ir 3 dukteris. Jauniausioji buvo vardu Eglė. Prižadėjote dėti už ančių.
namolio gulti, eik namolio gulti, eik namolio gulti. Ir pamiršo eglė, ką žalčiai buvo žadėjusi. Saulė namė nueina, nieko lietaus nedaro. Приимся, суля, сижал.
nuostabią rūtų vainiką. Šis vainikėlis per jūras paneles neaškas. Nepaskandintas, nenužiūrėtas, neapkalbėtas, aukso kukui laikytas, žalepinė mirkytas, palaimintas tėvo ir motinėlis ir visų giminėlių. Prašau jį priimti ir kito nenorėti. Palaiminkit mane aukšti kalneliai ir lygus laukeliai. Palaiminkit mane platus keleliai ir siauri takeliai. Palaimink mane saulelė ir žvaigždelė. Palaiminkit mane gilios paukštelį, kurie man jaunai giedojo. Tuomet tenai su visais palydovais priėjo pajūrį. Gražų jaunikaitį. Sveika, Eglė. Tai aš, tas pats žaltys, lindėjęs tavo maškinių rankovėje. Tuomet jie perplaukė jūrą. Nusileido į salos požemius. O ten stovėjo nuostabaus grožio žalčio rūmai. Thank you.
keliukai, o mano mėly mažuliukai, kada jūs užaugsit, būsit kaip medeliai. O vaikeliukai, mano mėly mažuliukai, kada jūs užaugsit, būsit kaip medeliai. Kas tavo tėvai? Eime jo aplankyti. Tuomet aš atsiminiau savo tėvus, savo namus. Kaip jį tėvai? Ar dar tebe gyvi? O gal seniai jau jau nebėra? Taip norėti pasižiūrėti, kaip jie ten gyvena. Jau šitiek metų nebuvusi, nemačiusi savų. Leisk man į tėviškį. Gerai, aplankyti leisiu, bet pirmą padaryk tris darbus. Suvedk štai šitą linų puodelį, sunešiok šitas kurpes ir įsikept ragaišį. Jai negyvas, kraujo kurtam.
vaikai. Šiukštų, neprasitarkite, kaip mane šaukti reikia. Grįžkite po 9 dienų. Yeah.
pašto. Thank you.
vaikai nematė žvakutės? Argi man nekorito? Vaikai nematė žvakutės? Argi. Mama. Žalčiuk, žalčiuk, pieno naktį, vaikai nematė žalčiuko. Žalčiuk, žalčiuk, pieno naktį, vaikai nematė žalčiuko. Žalčiuk, žalčiuk, pieno naktį, vaikai nematė žalčiuko.